Iš Evangelijos pagal Morkų. Kai Jonas buvo suimtas, Jėzus sugrįžo į Galilėją ir ėmė skelbti gerąją Dievo naujieną. Atėjo metas, prisiartino Dievo karalystė. Atsiverskite ir tikėkite Evangeliją. Eidamas palei Galilėjos ežerą, Jėzus pamatė Simoną ir Simono brolį Andriejų, metančius tinklą į ežerą. Buvo mat žvejai. Jėzus tarė: eikite paskui mane, aš jūs padarysiu žmonių žvejais. Ir tuojau palikę tinklus, juodu nuėjo su juo. Paėjėjęs truputį toliau, jis pamatė Zebediejaus sūnų Jokūbą ir jo brolį Joną, taipogi valtyje betaisant tinklus. Tuoj pat jis pasišaukė ir juos. Palikę savo tėvą Zebediejų su samdiniais valtyje, jie sekė paskui jį. Viešpaties žodis. Šio sekmadienio Evangelija kalba mums apie pirmųjų 4 mokinių pašaukimą. Tie mokiniai, žvejai, galilėjiečiai, ir mums svarbu, kokiame kontekste ir kokiamis aplinkybėmis jie tampa Jėzaus mokiniais, taip pat ir kokiu būdu jie tampa Jėzaus mokiniais. Visų pirma, evangelistas Morkus pastebi, kad po to, kai Jonas Krikštytojas buvo suimtas, po to, kai Erodas jį įkalino, tai yra įkalino iš esmės tą balsą, kuris šaukė dykumoje: tiesinkite Viešpačiui kelią, ruoškitės jo atėjimui, nebeliko Dievo karalystės skelbėjo, nebeliko to, kuris įgalintų Dievą skelbti tai užguitai, išnaudojamai, dviprasmybėse gyvenančiai tautai, girdėti tiesos žodį, kuris eina iš Dievo. Būtent Jonas buvo tos skelbėjas, dabar jo nebėra. Jėzus palieka savo namus ir keliauja į Galilėją, tai tokia Palestinos dalis, kuri, toli gražu mūsiškai šnekant, nebūtų prestižinė, netgi, sakykime, tokia daugiau skurstanti, apleista, ten žmonės turi mažiau galimybių ką nors pasiekti socialinę prasme. Ir ypač tokioj zonoj, tokiam regione jaučiamas Erodo valdžios dviprasmiškumas, kuris iš vienos pusės tarnauja tarsi imperijai, iš kitos pusės turi labai daug savų interesų, ir trečia žaidimo dalis yra bendradarbiavimas su vietinė, tai yra žydų politinė ir religinė valdžiomis. Žodžiu, žaidimas daugialypis, paprastam žmogui visiškai neaišku, kas darosi, visiškai neaišku, kas vyksta. Ir čia ateina Jėzus, kuris sako: atėjo metas, dabar laikas pradėti kalbėti, dabar laikas pradėti skelbti Evangeliją. Ir štai pirmieji mokiniai, pirmieji komandos nariai, kurie Jėzui bus pagalbininkai ir kurie kartu su juo skelbs gerąją Dievo naujieną, jų pašaukimas. Jėzus ateina visų pirma ne kaip politinis lyderis, ne kaip socialinis išvaduotojas, jis ateina ir pakviečia juos tapti žmonių žvejais, palikti tai, ką jie daro, palikti savo užsiėmimus ir sekti juo. Nėra politinės programos, nėra jokių parašų rinkimo, nėra jokių garantijų, nėra prašoma nieko atsisakyti iš to, ką mokiniai jau turi, ir nieko jiems nežadama. Jie negaus mainais postų, negaus pripažinimo, jiems nežadama turtų, jie taps Viešpaties mokiniais. Čia labai įdomu pastebėti, kad Evangelija iš tiesų yra ta žinia, kuri nėra moralinis kodeksas. Gal yra tam tikrų detalių, pagal kurias būtų galima taip teikti, tačiau iš esmės Evangelija yra naujiena, geroji naujiena asmeniškai žmogui. Tai ne kodeksas, kurį galima išmokti. Tai yra knyga, kurią reikia skaityti kiekvieną dieną, ją giliau vis pažįstant ir atrandant savį, mokantis iš jos gyventi. Evangelija sako: aš tau duodu prioritetus, kuriuos tu gali rinktis. Tai yra artumą su Dievu, artumą su kitu žmogumi. Aš tau duodu iš esmės santykį.
Nes Dievas yra meilė. Dievas yra meilė, Dievas yra santykis. Santykis su kitu žmogum, su juo pačiu, gyvenimas jame. Ir tie tinklai, kuriuos mokiniai mėto į ežerą, dabar jie galės juos užmesti į žmonių tarpą. Būtent ten, Galilėjoje, Palestinos pakrašty, kur vandenys tikrai labai neramus, kur nėra tarpusavio supratimo, kur žmonės vienas kito bijo, kur neturi kuo remtis, nežino kuo pasitikėti. Štai ten eina Jėzus ir jo mokiniai. Ten bus žmonių žvejyba, meilės tinklais.